Tai lyja, tai saulė. Tai lyja, tai saulė. Lauke šilčiau negu virtuviai. Taip pasidariau makaronus, valgysiu lauke. Sveiki. Išmiegau gerai. Ir viską pasikrojau. Tuo man ir buvo naudingas šitas Holiday Parkas. Svečių biški yra, bet nedaug. Nedaug. Vienas kitas kemperis. Kiek teko visur stovyklaut Holiday Parkuose, tai dažniausiai aš vienintelis, kuris su palapinė miegu. Vienintelis atstovauju palapinės. Pusryčiai suvalgyti, bet dušiukai nestoja. Eina, sal. Bet tai 5 minutės ir bus ramu. Saulė švies. Lembačka. Ir pavalgyt spėjau, ir vlogą susimontuot spėjau. Čia tas lietus. Kala, tai Petrokos, tai vėl kala. Žiauru. Ką čia daryt? Nu, tipo, rodo biškį pagerėjimą nuo pirmos valandos. Tai čia už gero pusvalandžio. Ir iš tiesų kas bus, nežinau. Eina, šik, čia beprotybė. Nu, biškį vėl aprimu. Bet tai vis tiek čia pilvo taip normaliai. Tai visai nenastabu, kodėl šiandien atšaukė turą. Nes ir per lietų, ir per tokį dar, ir per vėją, ir per lietų būtų ten ne kažką. Nežinau, pagal vindį jo, sakykime, poros valandų bėgė turėtų aprimti. Tai bandysiu palaukti. Nes tu ką čia dabar išvaryti ir iškart šlapęs, kaip išžiūrti. Galiu dar palaukti, dabar dienos biški ilgesnės, galima jau iki 6 valandų minti, tai galiu ir 3 išminti, bent kažkiek vis paminti. Šiek surink kilometrų. Bet laikos, laikos. Pagal vinti, tai dabar tik tais ten 0,5 ar 0,8 mm. Bet kadangi čia viskas arti, salos, vandenynas, tai čia tas vėjus pučia ir pučia. Nu ką, bandau važiuot. O primo. Jau to ir 2 valandos. Aišku, dar bus tu tikrai dušiukų tokių. Bet gal ne tokių stiprių. Daužančių. Dabar bent jau tokių prošvaiščių yra. Prieš tai tai net namų nesimatė. Palieko, žodžiu, Ruselį, Nidą ir judam per kalniukus, šiandien tokį ratuką darysim. Šiaip šito maršruto nebuvau įsitraukęs į savo visą maršrutą, nu, tarpasme, šito maršruto nebuvau įsitraukęs. Truputį nenumatytas šita distancija, bet manau, jinai truputį ir fainesnė. Paskui projusiu ant žemėlapio. Apie ką čia aš kalbu? Čia visi išsidažė, pasipošė. Nu, aš tik noriu sausas praminti. Bet kartais čia yra iššūkis. Bet va, sakė, praeitais metais, tai žiema sulyginti su šita, tai net nėra ką lyginti. Tai sako, dabar tai aš labai gerą orą turiu. Bendrai paėmus per visą kelionę, ta prasme. Nu jo, aš sutinku, to lietaus nebuvo labai daug. Ir šilta pakankamai. Nesakė, praeitą žiemą, tai lyjo ir lyjo, lyjo ir lyjo, lyjo ir lyjo. Sako,
Sako, šiandien tau pasisekė. Jo, jeigu būtų pastovi pliaupę per kelionę, tai irgi malonumo ne kažką. Nu jo, geras, taip pylė ir tik reikėjo išlaukti. Aišku, pakankamai ilgo, kai iki pusė dviejų dienos reikėjo laukti. Bet dabar nepanašu, kad lyt. Bet čia, sakau, kaip pakrantė, tai naujienos pastovios. Negali pasikliauti vien ryškių dangum, žinai, kad tu gali nuo vandens atpūst kažką. Vandenynas. Pasižiūrėjau, kad išvažiuoti iš šito keliuko dar reikės 3 valandų, tai su tamsa. Nu, vėlai pradėjau važiuoti, nėra ko tikėtis. Čia reikia ir dar taip pasidžiaugti, kad tas lietus nurimo ir per pietus, galėjau iš viso nenurimti. Puškojam. Paskutiniai puškavimai, hebra. Paskutiniai puškavimai. Rytoj viskas. Pasiekiu Mangafai, pasiekiu Pauliaus namus. Ir rytoj bus Zelandija apminta. Tai reik mėgautis kiekvienu kalniuku, kiekvienu puškavimu. Vienu štai va tokiu vaizdu. Jo. Super. Vaizdas tai super. Nu ir ką jūs pasakysit? Prieš paskutinę kelionės dieną įdūriau padangą. O čia va. Glemba. Silpnai tas oras eina. Ką žinau, dar kieta. Tingiu keisti iš tiesų. Gal da važiuosiu? Kas šiaip ir liko? Šiandien dar 2-3 valandėlės. Ir rytoj kokios 4 valandėlės. Gal da sipompuosiu po biškį. Nu. Pompą turiu.
kietumas dar neblogas. Bus dar 4,5 baro. 4 barai. Nu žiūrėsiu. Jei čia kas pusvalandį dapumpuoti, tai nėra problemų. Keli dapumpavimo šiandien ir keli rytoj. Nu, vis tiek traktuoju, kad padangėlės realiai atlaikė visą kelionį be pradurimų. Bet čia va visiškai kažkur kalinių kaminių ir girdžiu kažkoks šnipštimas. Nu gerai. Minam toliau, bandom. Ne, nieko nebus. Jau kartą sustojau, dapumpavau. Jau vos dapumpavau iki 4 barų. Jau daugiau neišeina, nes tiesiog per greitai įsilidinėja oras. Tai dabar pradėjau važiuoti. Kiek jau 7 minutės praėjo. Ir jau to išsileis. Ne, čia tiek pumpuo tikrai neapsimoka. Daugiau laiko sugaišiu, negu tiesiog pakeist kamerą. Tik dabar galvoju, kur tą daryt. Ar čia ant kelio, ar kažkur dar pavažiuot. Na gerai, kad čia tas lietus neužeitų. Vaizdas tai gražus. Kalniukai. Gal čia staptelsiu. Pasikeisiu greitai. Tikiuosi greitai. Senai keičiau kamerą iš tiesų. Bandom. Kitaip čia nebus. Kol dar šviesos yra, reikia išnaudot. Viskas, batai. Stiklo gabaliukas.
Nu ką? Atrodo viskas. Biški dar tas momentas užtrunka, kadangi mano dviračio priekinė bagažinė uždengė varžtą. Tai aš turiu atsisukti pradžiai bagažinės vieną varžtuką, biški pasukti ir tada jau galiu išsitraukti ratuką. Įpučiau 5 barus. Viskas ok. Nu, kiek čia užtrukau nuo sustojimo iki va, susipakavimo. 38 minutės. Nu, tai sakyčiau, čia kokie 2-3 sustojimai pompavimų iki 4 barų. Tai 3 sustojimai po 10 minučių, tai per pusvalandį laiko būčiau dar pusvalandį laiko sudeginęs pompavimui. Tiesiog, jeigu nebūčiau keitęs. Dabar kaip ir ok, dar biškį stabdžius pasireguliavau. Tai kad va, jo, kas yra gerai, kažkaip nepasėmiau šią kelionę ir nenusipirkau niekur tų medicininių pirštinių. Paskui išsiteplioju tas rankas. Tai va, tokiais momentais žiauriai gerai, ta prasme, tiesiog užsidėti ir su jom pasidarai viską. Tai padanga dar padanga, bet kai kažkas būna su grandinė, tai ten, kai įlendi, tai iš viso. Kaip kamin kretys išlendi, tai nu bent tas turėjau pirštinės, bet su medicinėm patogiau. Nu, tikiuosi, stikliukus visus ištraukiau. Nu, ten traukiau, tai ten net pradėjo birėtas stikliukas gabaliukais, bet atrodo viską išlupau. Nu, matytėjo giliai. Bet tikrai, jokių priekaištų neturiu padangom. Ta prasme, beveik 19 tūkstančių kilometrų padangėliam. Ir per tiek laiko tik tais 2 pradūrimai. Pirmas kartas buvo Indonezijoje, irgi po kažkiek tūkstančių kilometrų. Tai ten pasigavau kabę. Na, ta grinai kaip iš sąsvinio. Kažkaip irgi kiaurai ėjo padanga. O dabar čia stikliukas. Tai tikrai atleistina šiam padangėliam. Šitie 2 pradūrimai tiesiog čia tokius pokštus man išmetė. Zelandija prieš paskutinę dieną kelionės. Ja, tai šiandien jau iki pusę 8 minsiu. Ne, bet jau gerai. Relax. Stress down. Kaip Darko sakydavo. Padanga ramiai. Nes prieš tai toksai greičiau min, kol neįsileido. Bet kai pamačiau, kad per 10 minučių kaliošas pasidaro, tai viskas aišku. Dar reikėjo iš kitą stikliuką pavargti, nes esu prisižaidęs Švedijoje irgi. Pasikeičiau padangą, viską, kamerą. Ir kitą dieną man vėl leidžia. Ir gal taip vieną ar du net kartus iš eilės. Leidžia. O kad žinai, pakeist kamerą yra viena, bet dėl ko išsileido, tą rakštį ištraukti, tai yra kita. Jo, jau pirmas dalykas, pirma ištraukė, kas pradūrė, tada jau tikyti. Dar šiaip labai gerai profilaktiškai visą padangos vidinę dalį su pirštais praeiti, pačiupinti ar nėra kokių spigliukų ar stikliukų, nes būna įsidedinoja kamerą, vėl. Šiaip tokiu karts nuo karto lušnynų pravažiuoju. Ir visi tie lušnynai būna maorių, kaip taisyklė. Jo, arba savo šiaip kažkokių laužų automobilių prisikišę, prisirankiu iš pakampių.
o mikrobanginė vietoj pašto dėžutės. Čia originalu. Na, jei nelis, tai viskas ok. Galim ir daugiau paminti. Neskubėjau tą padangą keisti, kad jeigu galvoju, gausiu lietaus, visi varžtukai tenais pamėtyti aplinkui, viskas išmėtyta, viskas sulysiu. Bet praslinko debesis tokie va tamsoki. Bet nieko, vėl lietaus. Užkilau tokį rimtesnį kalniuką. Dabar jo nusileisti, dar biškį patiesumai pavažiuoti ir viskas. Būsiu išvažiavęs iš šito zigzago į pirmą kelią, man atrodo, ar kažkoks tai ten pagrindinis. Gal ir net nelysiu į tą pagrindinį kelią, kad ras kur miegoti geriau. Bet jau, sunkioji dalis praeita. Padangą gerai sukas. Niekas nieko neleidžia, vadinasi stikliukų neliko. Padangėliai. Dangus irgi giedrinas, tai gal ir nelis naktį. Viskas, išlindau į pirmą kelią, o kur miego taip ir neradau. Tai bandau toliau biškį dar pavažiuoti. Čia dar degalinė yra, tai gal kažką nusipirksiu. Ne, jau grotos uždarytos. Be pirkinių. Na, okei, vakarienę vis tiek turiu. Taip mėnulį šviečia, kad net prožektoriaus nereik. Radau tokį laukelį. Tuo šiesa man išsikraus. Vartelius jau atsidariau. Čia va. Visada ne. Laimiai, kad dauguma ūkininkų nerakina tų vartelių. Tai tokiam kaip man, stovyklautojui, nežinančiam vietos, tai pats tas. Nes nuo kempingų nėra tiek prikepta, o 90% šalies vien tokie laukai, tai kas belieka, visi ir miegot. Pusė devynių, biškį užtrukau. Bet, nu ką, padarysi, pasitaiko tokių dienų. Nu ką, 135 kelionės diena. Nu ir šiai dienai turime 8283 kilometrus per 503 valandas ir 38 minutės. Tokie skaičiai ir ką rytoj. Tai jo, 120 dienų, kas buvo čianais, buvo lygiai 4 mėnesiai. Pridam 15 dienų, tai dabar šiandien yra lygiai 4,5 mėnesio, kaip aš keliauju. Ir rytoj 136 diena bus paskutinė. Tai bus virš 8300 km ir ką aš norėjau pasiekti, 500 valandų, tai va taip ir gavosi. Va originaliai, tai kaip aš buvau dėliojusias maršrutą, turėjau taip pravažiuotą ir jo, čia išlys kur ir dabar. Bet kadangi aš persikėliau keltuku į Rusels, tai aš taip važiavau taip ir tada iššokau jo į tą kelią ir tada nuvažiavau taip žemyn. Tai tik šitos atkarpos nevažiavau, važiavau čia nais per viršų.
Tai senelis turės pataisyti maršrutą. Ir ką? Ir toj bus Zelandija užbaigta. Jo, daug taškų, daug nakvynių, daug lankytinų vietų, daug kilometrų, daug sukilimo. Tikrai visko buvo nemažai, sakyčiau. Ir pavyko daug ką pamatyti, ištyrinėti. Ir dar vis tiek laukia manęs skrydis į Queenstoną. Su Inga ten kopsim į vieną haiką, dar porą vietovių žiedų valdovo aplankyti. Plius dar bus laiko su mašina, manau, patirinėsiu dar čia šiaurinę salą. Ko nepavyko nusifotkinti ar pabūti, tai dar bus biški tokių patirinėjimų. Bet ir to į savo maršrutą jau užbaigsiu. Ir va, mangafai.a, iš kur pradėjau, finišuosiu. Ta prasme, atrodo, vakar išminiau dviračių ir va, laikas, matai va, kaip spriktas. Nesuprantu. Gal kas nors man paaiškint, kaip pristabdyta laiką. Gal kokią puzlę pradėjo dėlioti. Ne, čia rimtas bajeris, manęs puzlė laukia per filmo atidarymą sausio 16 dieną, kai buvo Forum Cinemas Vingyje Vilniuje raudonas kilimas, filmo premjera. Buvo mano ir bičiuliai Rob Powders ir man padovanojo 8000 detalių puzlę. Ir vaizdas yra senasis pasaulio žemėlapis, tai žiauriai gerai atrodo, 8000 dėlionė. Tai noriu pradėti dėlioti, tik tais reikia sugalvoti, kur dar dėlioti. Nu, reikia aišku skirti laiko. Gal tada laikas biški lėčiau bėgtų negu dabar. Nes jo, šitie 4,5 mėnesio ant dviračio, tai tiesiog buvo... Matai va, praskrieja Zelandija. Nors atrodo, va, visos naktys palapiniai ir mini, ir kopi, ir plauki, ir viską darai, ir filmuoji, ir montuoji, ir tas gyvenimas toks čia verda, bet vat ir pravirė. Bet yra gerų žinių, taip pat, kad manau, šią savaitę pavyks ir pažvejoti. Tai bus ir žvejybos vlogelis. Žinau, kad laukiat kai kurie iš jūsų. Ir jo, šiaip tai dar tikrai bus tų dalykų, ką nenuveikęs aš Zelandijoje ir bandysiu nuveikti. Tai dar bus to turinio, tai neliūdėkit. Bet šiaip man asmeniškai truputį, jo, liūdnoka. Tikrai gera kelionė, tikrai graži šalis, yra ką pamatyti ir... Sakyčiau, svajonė užskaityta. Nes aš Zelandiją pradėjau planuotis ir dėliotis jau 18 metais. Jau 18 metais mes su Paulium šnekėjom ir jisai sako, atlėk į Zelandiją, čia tau patiks. Tik tais pirminis planas buvo atvažiuoti, padirbėti, pasitaupyti pinigų ir tada kažkiek pakeliauti. Ir finalinis planas buvo tiesiog atvažiuoti pakeliauti. Jo, tai vat nemažai, 6 metai. Ta prasme, aš Zelandiją ilgiau planavau negu Atlantą. Jo, bet tiesiog taip klostėsi kelionės vieną po kitos, kad nu ta Zelandija vis nutoldavo, vis nutoldavo, vis nutoldavo. Ir jo, jau sakiau, kad po Atlanto viskas. Zelandijos laikas išaušo, laikas čia atkeliauti ir pramint tą ratuką su dviratuku. Tą ir padariau. Rytoj tą užbaigsiu. Tai vat, bičiuliai, ką, ačiū jums, kad buvot, kad žiūrėjot, kad sekėt, kad komentavot, tikrai smagu, tikiuosi jums irgi patiko turinys, patiko šalis, kaip valstybė, kaip iš gamtos, kaip iš žmonių kultūros, tai na ir rytoj kartu užbaigsime šitą gražią odisėją, tai
sakau saldžių, sutiksime rytoj ant dviračio dar vieną kartą. Iki.